Maloni pergalė, kurias pradėjom nuo gynybos, du kėlinius praleidom tik po 10 taškų. Ir manau, kad šitai įtakojo mūsų rungtynės, nebuvo viskas idealiai, bet buvo idealus susikaupimas, motivacija. Taip, kaip jau minėjo prieš tai, čia, kaip sakant, vieną kregždutį dar ne pavasaris, taip kad tikiuosi, kad bus daugiau tokių rungtynių. Tai gal tiek. Šį vakar komanda atrodė labai susitelkusi, nusiteikusi kovai, ar ji tokia buvo ir penktadienį prieš treniruotę, kaip ten viskas vyko jūsų akimis? Aš galvoju, kad jūs norit palyginti apie Eurolygos rungtynės, tai šiandien buvo labiau susitelkusi. Nes jis norėtų, kaip sakant, jokių sukretimų, kad komanda susitelktų, tai šiandien buvo vieninga ir aš šiandien galėjau pasirinkti bet kokią gynybos sistemą, bet kokį rungtynių planą jis būtų veikęs. Vis dėlto daugiau kalba sukasi apie penktadienio įvykius. Kokių emocijų jums sukėlė žaidėjų ryštas ir sukilimas pastovėti už savo trenerį? Na, nelabai noriu komentuoti tų penktadienio įvykių. Oficialiai dirbau Žalgirį ir tebedirbu. Ir man iš vienos pusės labai smagu, sulaukiau didžiulio palaikymo tiek iš komandos vidaus, stafo žaidėjų ir panašiai, tiek iš savo artimų žmonių, tiek iš mūsų pagrindinės fanų grupės. Tai man tas yra svarbiausia, o visos tos kitus dalykus aš nenoriu komentuoti ir dirbu toliau. Kalbant apie rungtynes, dar 55 praleisti taškai, paminėjote tą gynimą, bet kokie buvo pagrindiniai akcentai prieš jas ant Vilkų polimo? Na, dar prieš rungtynę sužinojom, kad jie neturės Tayloro, neturės Eigirdo Žukausko, taip kad sąlyginai turi mažai vadinamų ballhandlerių, kuriejų, tai bandėm agresyviai gintis, išmušti iš derinių ir atribuotos jų kūrėjus nuo kamulio. Edmondas Sumneris šiandien vienas metimas iš 9, bet 5 rezultatyvus perdavimai. Šiandien lygiai 2 savaitės nuo jo debiuto Panevėžyje. Kaip jūsų akimis jam sekasi adaptuotis prie to europinio krepšinio? Nebus taip, kad vieną dieną jis jau pradės žaisti idealiai. Matėm gerą pavyzdį iš rungtynių su Partizan, kaip jų legionieris Dozie, kada jis tik pradėjo žaisti. Praėjus porai mėnesių, taip kad iš Edmundo buvo gera energija, jam irgi toks lengvas šokas, čia yra viskas kitaip. Šiandien padarė ir gerų sprendimų, gal tik nesukrito jo metimai, bet be abejo, su juo reikės kantriai ilgai dirbti, svarbu, kad jis yra sveikas ir rodo gerą energiją. O dėl sprendimo, dėl jo žaidimo formos, manau, kad dar reikės šiek tiek pakentėti. O šiaip nuomonė nesikeičia, vis dar matote į antroje pozicijoje labiau? Na, šiandien buvo momentų, kai jisai neblogai žaidė ir pirmoji. Nelengvai iš jo atimsi kamuolį, yra greitas ir turbūt dar tik liks, kad žinotų tiksliai kokius derinius, prieš kokias sistemas ir su kuriais mūsų žaidėjai žaidžiam. Taip pat manau, kad dar vis tikrinam. Paminėjot tą didžiulę reakciją žaidėjui. Ką apskritai treneriui reiškia sulaukti tokio auklėtinių palaikymo ne tik šalia aikštelės, bet ir juos matant realiais veiksmais, tai darant aikštelėje? Na, nemažai reiškia. Labai daug. Sakot, nenorėsit komentuoti, bet manau, kad visuomenė labai daug klausimų vis tiek dėl to dar yra, tai kad iki galo viską išsiaiškint. Klubas po visko pasikartojo, kad visiškai pasitikiu jumis. Ar konkrečių veiksmų iš vadovų sulaukite dėl to, jiems rodant palaikymą? Na, turėjom paprasčiausią pokalbį, kaip pagerinti esamą situaciją ir kaip išgauti naudos, išnaudojant savo gerąsias savybės. O ir kaip prakentėtą sunku laikotarpį, ypatingai, kai dabar nėra kelių pagrindinių žaidėjų, kad kol naujokai, kol dar ne į formą buvo toks konstruktyvus pokalbis, kad kaip pagerint. Žinome tą žaidėjų ir vadovybės pokalbį, Paulius Jankūnas sakė, kad nuolat kalbatės ir jūs dalyvaujat pokalbėse su klubo vadovais, ar po pralaimėjimo su Belgrado Partizan, kaip buvo tas pokalbis, buvo iškelti kažkokie ultimatumai žaidėjams ar jums asmeniškai? Ne, nebuvo. Reikia pripažinti apskritai, kad neįlinė situacija buvo visos šitos kelios paros. Ką galima pasiimti naudingo tiek jums asmeniškai, tiek komandai? Na,
turėjo būti kažkoks sukretimas, kad visi susivienytumėm. Aš nekalbu vien tik apie žaidėjus ir vyr trenerį. Visą organizaciją. Kiek dabar saugus jaučiatės dėl savo pozicijos trenerio? Tai žinot, trenerio toks darbas yra iš jo reikalavimo rezultato, iš jo reikalavimo visada maksimumą. Na, reikia pripažinti, maksimumų nebuvo. Taip kad nebūtų buvę didelė staigmena, jeigu mane būtų atleidę. Dar grįžtant prie šiandienos gynybos, tai buvo labiau emocinis ir energinis potraukis, ar matėte kokybinį pagerėjimą? Labiau pirmas. Mes dažnai klausdavom jūsų, ar jaučiate klubo vadovo pasitikėjimą. Jeigu apversti klausimą, kiek jūs patys dabar pasitikit klubo vadovės? Na, pasitikiu, gavau iš visų svarbiausių žmonių palaikymų žinutes ir dirbam toliau. Dar yra internete Eurohoops portalas skelbė, kad Fenerbahčė domisi Kynanu Evansu, klubas tarsi tai neigia, bet gal jūsų žinios yra tikslesnės ar apie klubo lyderio ateitį artimiausiu metu? Na, aš aišku, kažkiek teko kalbėti ir su Paulium Jankūnu. Na, kiek žinau, kad Kynanas neturi išėjimo galimybės ir turbūt būtų beprotiška šiai minutei išleisti Kynaną. Išėjom taip, kaip dar turbūt šiemet LKL nebuvom išėję, su tokia energija, kokią turim rodyti kiekvienas rungtynės LKL ir parodyti, nusatyti tą visą tonusą varžybom. Nes daugumą varžybų mes žaidžiam, kaip prisimenom, iki pat galo, taškas į tašką, ko negalėtų būti ir priėmėm, kaip pasakyti, asmeniškai ir norėjom pradėti nuo čia ruoštis Eurolygai, tai kad būtų visų koncentracija aukščiausia ir šiandien viskas tas pavyko. Daugiausiai gal lėmė tą tokį nusiteikimą ir išėjimą ar pastarėjį įvykį ir galbūt tas pralaimėjimas Vilniuje prieš tą patį Wolves? Tai visų pirma pralaimėjimas Vilniuje, norėjom revanšuotis ir be abejo visos tos kalbos, kad tos kalbos yra ir kad kalbos kalbom, bet viskas yra aikštelėje, kur žaidžiam mes ir kur mes turim už viską atsakyti. Tai šiandien išėjom su aukščiausia koncentracija ir parodėm, kaip galime žaisti. Šiaip Wolves šiandien įmetė 5-3 iš 20, nors iki šio mačo buvo ir taikliausiai metant ir daugiausiai pataikant LKL komandą. Kiek ant to akcentas buvo? Nebuvo gal to didelio akcento, gal jie metą gerai, mes turbūt Eurolygoje gerai metam, bet tai nieko nereiškia. Susideda daug iš daug dalių krepšinis ir stengiamės visas jų stiprias pusės atimti, kažko neduoti, kažką provokuoti, tai šiandien viskas pavyko. Ir dar kiek prieš ketvirtfinalio serijos to pačiu Wolves gerai nuteikė, prideda pasitikėjimo toks mačas kaip šiandien? Ne tiek kiek pasitikėjimo, bet tiek visiems, tiek patys savo parodėm, kad kaip turim ateiti į rungtynės. Tai jeigu mes taip kiekvienas Lietuvos krepšinio lygos rungtynės ateisim, tai kiekvienam varžovui bus žiauriai sudėtinga. Tai atėjom, parodėm, kaip turim žaisti, kaip galim žaisti ir turim toliau ant to eiti. Tai tiek. Tomai, gal gali papasakoti truputėlį apie penktadienio įvykius prieš treniruotę. Kieno iš žaidėjų iniciatyva buvo palaikyti, užstoti trenerį Kazį Maksvytį ir kaip viskas vyko? Turėjom treniruotę, tiesiog visi pasikalbėjom ir visi kaip ir klubas palaikom trenerį ir nieks iš mūsų pusės nesikeičia. Gal galėjo atskleisti, koks tai buvo pokalbis, emocionalus, ramus, ilgas, trumpas, kokius atsakymus gavote tuo metu ir gavote iš karto? Toks pat pokalbis, kaip šį sezoną jų turim ne vieną, kai kažkokia dabelė yra, susirinkam ir žaidėjai su treneriais, ar atskirai žaidėjai pasikalbam, kur turim problemų, kur turim ją spręsti, ką galim padaryti patys geriau, kur galim kažkiek padėti treneriam pasikalbėti, kur mums kažkas gal nesigauna, kur galim kažką gal pakeisti, tai lygiai toks pat pokalbis, kaip ir kaip dauguma kitų, nieko kažko ypatingo.
Visa komanda prašė palikti Kazį Maksvytį trenerio pareigose, taip? Taip, mes kaip ir kiekvienas žaidėjas ir aš asmeniškai sakiau prieš tai, kad mes tikrai 100% palaikom trenerį ir viskas yra tik tais nuo mūsų, sakau, kaip mes išeinam į rungtynės. Tai labai lengva trenerį teisti, ir, bet iš kitos pusės patys matot, kiek žaidėjų netekom, keli žaidėjus pardavėm, tai nėra lengva situacija, rotacija smarkiai sumažėjus ir tiesiog, sakau, pasikalbom, kad nu, turim dadėti kiekvienas iš savęs ir kad padėtumėm tiek komandai, tiek treneriui, tiek visai komandai. Ar jūs patys nuėjot pas Paulių Jankūną? Ne, nebuvo kažkokių ėjimų pas Paulių Jankūną, ar nežinau, aš neturiu ką, mes pasikalbėjom ir tie žaidėjai tarpus. Pats Tomai paminėjai, kad ir visai kitas nusiteikimas buvo, tai matėsi ir plika akimi, o apskritai po to penktadienio pokalbio, kas pasikeitė komandos viduje realiai nuotaikos, iš esmės jautysi, kad kažkas kitaip yra? Tai sakau, pasikalbėjom, kad mes, kai būdavo anksčiau visas tas mūsų pasiruošimas ateiti į Eurolygą, nuo pradėt nuo LKL, užsikrauti tos motivacijos, vienas žaidėjas gal kur mažiau žaidžia, kur jam daugiau reikia kažkaip pasijausti, tai tokių žaidėjų yra nemažai naujų, pasijungę žaidėjų, kad, sakau, pakalbėjom tiesiog, kad mes su LKL turime įeiti į Eurolygą. O anksčiau atrodydavo, kad mes po Eurolygos kažkaip ilsimės ir galvojam, kad vieną koją kažkaip čia ateisim tą LKL ir tiesiog išvargsim tas rungtynės. Tai manau, šiandien ne šiandien, bet šiandien aikštį išėję parodėm, kad turim nuo čia pradėti, kaip pasakyti, visą savo komandą kelti, tiesiog pradėti nuo LKL. Nes jeigu mes čia vargsam, kaip ir sakiau, pasižiūri visos komandos ir Eurolygoje, kaip mes vargsam, kur stringam, tai ir mes to negalim kitiem rodyti, tai tiesiog išeiti su, kaip ir sakiau, su koncentracija didžiausiai ir tai kiekvienai komandai bus žiauriai sudėtinga prieš mus, tai nuo to ir pradėjom. Ką reikia daryti, kad tas tekstinumas ir išliktų realiai tą koncentraciją, jinai nenusimuštų po kelių geresnių rungtynių? Tai kaip ir sakau, tas kažkiek pokalbis padėjo, bet kaip ir sakiau, mes labai dažnai kalbam ir rūbiniai, bendraujam ir bandom ir naujiem žmonėm, ir legionieriam ypač perteikti, kad yra ne tik Eurolyga, kad reikia čia žaisti, kad visos komandos į mus žiūri kaip į favoritus, visi nori mum įkasti, visi žaidžia be baimės. Kai matėm, Kėdainiai išeina, jie neturi ką praras, mėtos sunkius metimus. Ir jie tiesiog nori pasiekti tą pergalę, prieš mus gerai pasirodyti, tai o mes pakalbėjom, kad turim parodyti, kokie mes esam iš tikrųjų, kad kiti net neturėtų minčių tokių, kad gali prieš mus kautis. Kaip apskritai komandos legionieriams, ypatingi naujokams, sekasi perimtą Žalgirio mentalitetą? Tai viskas palaipsniui. Osinas žaidės aukščiausiam lygį, jam tikrai yra lengviau, matosi, jam gal iš kitos pusės sunkiau, kad jis nežaidės ilgai, bet jisai puikiai supranta tą krepšinį, jam tų taisyklių mažiau aiškinti reikia, jam reikia gal tik kažkiek dar kelių treniruočių pagauti visus derinius, o Edas kaip ir patys mato, tai vis tiek krepšinis visiškai kitoks, negu jis žaisdavo ir jam dar reikės to laiko, bet jis irgi kiekvieną treniruotę, kiekvienas rungtynės dada kažkokius žingsnius į priekį. Kitą savaitę susitinkat su Stambulo Fenerbahce, kurios vairą perėmė Šarūnas Jasikevičius. Bus tavo asmeniškai kažkiek simboliška, kad žaisti prieš tą trenerį, kuris realiai pasikvietė tave į Žalgirį, bet tu pasi taip ir nesužaidėjai? Ne, o ta simboliška nebus, jau vis tiek teko ne kartą ir dar kai žaidžiau Ispanijoje prieš jį žaisti ir pernai metais teko daug rungtynių, tai malonu, kad pasikvietė, bet tuo viskas ir baigėsi. Važiuosim, bandysim parodyti tą patį veidą, ką rodėm šiandien ir bandysim pasiekti pergalę. Na ką, reikia pasveikinti Žalgirį su pergalė, pelnytą pergalę. Manau, kad pradėjom pačios rungtynės su geru mentalitetu, agresyviai, fiziškai, taip kaip ir planavom. Mes buvom rungtynėse, ne viskas gal gavosi, bet mes buvom čia. Bėdos prasidėjo, kada Žalgiris įjungė tą eurolyginį agresyvumą, spaudimą ir vienas iš tų jų pabėgimų, tada nesportinė pražanga, tada mūsų prasta taka, dar tritaškis dimšos ir taip toliau pasipylė. Ir mes per kokį ten trumpą laiką
leidom jiems pabėgti per savo klaidas, per savo prastus sprendimus, dėl tos agresyvios gynybos negalėdami įeiti į savo derinius, atlikti juos. Ir mumis baudė. 9 klaidos pirmoj pusėje. Antroj pusėje buvome kažkiek tai gal stabilizavom, bet nepasisekė, padėjo tą aikštės gynybą kažkiek tai. Manau, viskas buvo neblogai, bet reikėjo efektyviau žaisti polime. Polime mes vėl nesuradom, nesusikūrėm, neįmetėm ir iš patogių padėčių ir kai kada perskubėjom tokių, kad galėtume pavyti. Tai, kaip pasakyti, žaisdamas su tokiu lygio komandomis, kaip Žalgiris, turi visas 40 minučių būti aukštumoje ir nepaleisti jos. Šito mes nepadarėm šiandien. Jūs pats esate treniravęs aukštus tikslus keliantį Eurolygos klubą ir turbūt įsivaizduoju, kokia situacija dabar Kazys Maksytis yra. Ar turite jam patarimą, kaip tvarkytis su stresu? Kontroliuok tai, ką tu gali kontroliuoti. Ir ką šis maršas parodė apie laukintį ketvirtfinalį apie Žalgirį? Atsiprašau. Ką šis maršas parodė apie laukintį ketvirtfinalį su Žalgiriu? Ketvirtfinalis viskas prasideda, kiekvienas rungtynės prasideda iš naujo. Mums davė kažką tai, kažkokio tai pamąstymo, taip kaip ir jiems. Nuo praeitų rungtynių, nuo pirmo rato rungtynių pasikeitė jų sudėtis. Mes irgi su be Suleimono, mes irgi šiek tiek turim pakeitimų. Tai žinote, ketvirtfinalis vėl, kaip aš sakau, istorija iš naujo. Ir visą laiką aš nesuprantu kitokios nuostatos, kaip eini į kitas rungtynės ir žiūri, ką gali padaryti geriau. Viskas. Tai o kai bus, pamatysime. Kokia yra Jeffrey Taylor situacija? Serga. Maždaug galima spėti, kuriam laikui? Kol kas serga, negaliu pasakyti. Nu, susirgo žmogus. Jis irgi gali susirgti, kaip ir mes visi susirgo. Minėjote, kad Žalgiris atrodė labai agresyviai, ypač gynyboje. Tai panašu, kad jie ypač gerai nusiteikė šiam mačui. Kaip manote, ar tai galėjo turėti įtakos tie penktadienio karšti įvykiai Kauno klube? Ne, tai žinoma, kad turėjo įtakos. Jie tam tikrą atkarpą, mes sakau, mes pradėjom, mes buvom čia, nesijautė to teisingai, bet paskui išėjo Sumneris, aš manau, kad Collinsas, dar kiti ir jie, nu jų vis dėl to, kad ir su netektim, bet jų rotacija yra didesnė nei mūsų, ypač gynėjų grandyje. Ir jų tas spaudimas, aš manau, va, tada tuo momentu Tomo Dimšos tritaškiai ten tie ir tas lūžis buvo. Ir kada jau jie susikrauna, mes iš minus 12, mes sugrįžom prie 5. 5 taškai buvo. Tai reikėjo užpulti. Ir tada dar pridėjo 5, tai yra jau 17, dar kažkas atsitiko ten, aš dabar labai neatsimenu. Ir viskas. Tai, o tie įvykiai, tai nu, kiekviena komanda reaguoja, kaip jūs manote, jeigu tai yra, jeigu taip, kaip aš skaičiau, nes aš nežinau, aš nesu Žalgirio komandos narys, bet kaip jūs ir jūsų kolegos rašote, kad tai buvo žaidėjo teimas pasakymas, kad yra ir mūsų kalties, tai jeigu žmogus pasako tokį dalyką, tai jis turi ir atsakyti už tai, ką jis pasako. Tai be abejo, aš manau, kad tai įtakoja. Kokiu jums minčiu apskritai kaip treneriui, kaip kolegai, kaip žmogui sukėlė tie tas Žalgirio žaidėjų sprendimas užstoti savo trenerių? Labai malonus jausmai, labai džiaugiuosi dėl Kazio ir dėl žaidėjų to vyriškumo, aš manau, tai kils. Tampa labai, aišku, vėlgi, aš sakau, aš tik tai toks kaip iš šono, patikėkit, mes turim problemų labai daug, patys, nu, ne labai daug, bet turim kaip ir kiekvieną komandą, bandom ją spręsti, tam ir yra toks iš dalies mūsų darbas, kaip ateina, bet džiugu, nes šiais laikais, nežinau, trenerio darbas yra toks, kažkas negerai, ką keičiam trenerį. Nu, jis labai nuvertinamas.
Čia yra mano asmeninė nuomonė. Gal aš klystu. Bet galim ant pirštų rankų suskaičiuoti, kiek yra komandų, klubų, kurie iškenčia, kurie sulaukia, kurie taip toliau. Ir turbūt ant rankų pirštų irgi trenerių, kiek dirba. Aš šiandien taip truputį pagalvojau. Rinktinės treneriai. Vienintelis Vincentas Kolė, Prancūzijos rinktiniai. Aš prieš jį treniravau, kada buvau 10 metais, jis iki šiol. Jūs man neleiskit suklyst. Aš manau, kad Prancūzijos rinktinė turėjo gana nemažai irgi tam jie pergalių, bet ir fesko turėjo, teisingai. Taip, tai aš manau, jeigu jis būtų buvęs Lietuvos rinktinės treneris, jis nebūtų tiek išsilaikęs. Nu, čia mano pamąstymai tokie. Treneri, dar kalbant apie jūsų komandą, pastaruoju metu nelengvesni tikrai laikai yra tų pralaimėjimų. Kas labiausiai neramino komandos žaidime? Nu, tie užstrigimai. Mūsų tos baltosios ar juodosios dėmes, kaip čia be pavadinti. Mes liktai žaidžiam gerai arba neblogai ir paskui vat, kažkas mums ir mes užstringame ir tos mentalinės klaidos, kada tai prasta gynyba, tai paskui, kaip pasakyt, polime kažką, tai irgi arba klaida, arba neišpildome ir taip toliau. Tai tas, sakysim, matomas. Bet iš kitos pusės šiandien vėlgi kalbėjom ir su savo asistentais kalbėjom. Nuo sezono pradžios turbūt kokie 5-6 žaidėjai, kurie pastovė treniruotėse ir tai buvo, kur sirgo ir taip toliau, atėjo galbūt su temperatūra ir dirbo. Tai šiek tiek yra sunku, kada tavo žaidėja, tai vienam kažkas tai atsitiko, kitas sugrįžo, tada dar kažkas tai iškrito ir tu maišaisi. Turėjom Žagarą, buvo vienoks, iškrito, turėjom su Leimono, pradėjom kažką žaisti, iškrito. Sugrįžo Tayloras, reikia jam įsižaisti po 2 rungtynių susirgo. Ir taip toliau. Tai tie dalykai, nebuvimas kartu, tas neraminas, nors ir neturi tų treniruočių, bet vis tiek žaidė. Nu ir tas tvarkaraštis toks. Sakau, užlipo man to grėblio, ten su Paryžium, paskui su Jonava, gerokai ten kiti dalykai ir dabar toksai, nu, atrodo teoriškai žiūri labai blogai, todėl kad tas pralaimėjimų, ta serija tęsiasi ir džiugauti nėra ko, bet stengiasi ieškoti kažkas, kas buvo pozityviai, tą išlaikyti ir ką reikia pataisyti, tu smulkmen. Suprasdamas realybę, nes tie gyvenime, tie krepšinė yra dažniausiai taip, nėra labai blogai arba nėra labai gerai, kažkas yra per vidurį. Tai čia irgi, kaip sakau, yra vienokių priežasčių, yra kitokių, bet mes turim žiūrėti tai, ką aš ir sakiau, ką patarti Kaziui. Mes turim žiūrėti tai, ką mes galim kontroliuoti. Nepamesti kamuolio lemiamam to, išpildyti derinius prie spaudimo. Neklysti. Tą mes galim kontroliuoti, manau, kad taip. Tai ir turim šitą. O visi kiti dalykai. Dar paklausiu konkrečiai apie vieną žaidėją. Džordžio Gagičius 4 minutės Utenoje, praleistas mačas su Tel Avivo HPL ir šiandien daugiau šiek tiek nei minutė. Matote visi dar komandoje atvykus į ją Bruksui? Nežinau, aš jam pasakiau, jis negali išėti į aikštelę ir pradėti nuo klaidos. Ir visas. Nu, negali. Manau, tu buvo šansų ir tas visas, nu, jisai turi apsispręsti. Jisai nori, jisai gali kažką duoti ir taip toliau. Tų visų pasiaiškinimų ir dar tam pasiteisinimų aš nebenoriu girdėti. Todėl, kad ir iš manęs jau nebeįdomu, aš jau darausi nuobodus, kada kalbu apie šitą. Tai čia, kaip pasakyti, nebus mano, jis tiesiog turi pabusti. Kito kelio nėra, arba jisai parodo, kad jisai kažką tai gali ir duoda mums, arba tada galvosim kiti sprendimai. Nu, čia yra labai paprasta, čia yra profesionalus sportas.